Labadiena, kovo 5-ąją vyks savivaldybių tarybų ir merų rinkimai ir čia yra speciali laida, kurioje diskutuos kandidatai į Kauno rajono tarybą. Ši laida yra organizuojama ir finansuojama vyriausios rinkimų komisijos. Klausimus laidos dalyviams rengia šios laidos vedėjas. Nuskambėjus klausimui, visi dalyviai pagal abėcėlę turės po minutę atsakymui. Kandidato atsakymų metu nuskambėjus kito kandidato pavardei arba jo atstovaujamos politinės organizacijos pavadinimui, paminėtasis kandidatas turi teisę 30 sekundžių replikai. Tokia yra informacija, norėčiau pristatyti šių debatų dalyvius. Tai Buckiūnienė Vilija, Tautos ir Teisingumo sąjunga, centristai tautininkai. Taip pat Darbo partijos atstovė Aušra Degutytė, liberalų sąjūdžio atstovas Vytautas Jokužis. Tevinės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovė Regina Lukoševičiane. Lietuvos socialdemokratų partijai atstovauja Antanas Nesteckis. Lietuvos žaliųjų partijai Daiva Prekevičiane. Demokratų sąjungai vardan Lietuvos Gerdas Ptašnikas. Ir valstiečių žaliųjų sąjungai Artūras Orlauskas. Taigi pradėsime nuo jūsų, ponia Vilija. Pirmiausia, kas yra jūsų partija, jūsų politinė organizacija, svarbiausi darbai, ką jūs ketinate nuveikti, jeigu būsite išrinkti į Kauno rajono tarybą? Mes visų pirma, mes norime atstatyti maršrutus, kurie... Mikrofoną, jeigu galima, į ranką bus geresnis. Mes visų pirma, norime atstatyti maršrutus, kurie yra Kauno rajone, kai kurie panaikinti. Ypatingai tai yra Karmėlava Mastaičiai maršrutas. Tuomet norime, kad savivaldos žmonės būtų arčiau paprasto žmogaus, kad būtų durys atviros visiems. Nusiteikę esame klausyti ir išgirsti, ką žmonės šneka. Tuomet esame numatę savo veikloje, kad jaunų specialistų, jaunų žmonių pritraukimą į Kauno rajoną ir jo plėtrą. Taip pat dabar... Dėkoju, galite šiek tiek laiko staupyti, aš po to jums pridėsiu tas sekundės. Prašau. Darbo partija į šiuos rinkimus savivaldos eina su pagrindinė kryptim, kad pirmiausiai užtikrinti nemokamą transportą Kauno rajone, tai būtų ne tik tai suteiktos nuolaidos negalę turintiems žmonėms, senjoram ar moksleiviam, išskiriant kai kurias grupės, kaip mokytojai, pedagogai, sveikatos ir tie specialistai, kitur irgi gauna nemokamą transportą. Ką tai duotų, visų pirma, tai būtų didesnės GPM-o pajamos būtent į rajono biudžetą, kas leistų užkurti visą tą tokį darbo vietų kūrimą. Nes jeigu pakalbėt apie žmogų iš Čekiškės ar Vilkijos, tai natūralu, kad jam kai kuriais atvejais tiesiog neapsimoka važiuoti Kauno miestą dirbti. Todėl tas nemokamas transportas duotų labai stiprų postumį būtent Kauno rajono geroviai. Kitas dalykas yra išsaugoti ir plėsti iki mokyklinio ugdymo ir ugdymo įstaigų tinklą. Suprantu. Taip, laikas baigėsi. Prašau, ponas Jokužis. Liberalo sąjūdis yra už veiklius, siekiančius, naujovių, augančius ir kuriančius žmonės. Tokia taisyklė gyvenime yra paprastai. Jeigu tu vienoj vietoj dirbi 10-20 metų, vadovauji 10-20 metų, natūraliai aplink tave susirinkę žmonės, tavo žmonės, kurių tu nori ir kurie tau pritaria. Kai yra viena nuomonė, daug naujovių negali atsirasti. Aš manau, kad mūsų sąjūdis įneštų naujovių, kūrybiškumo ir čia pradedant nuo taikos pasirašymų su Kauno miestu, kad transportas galėtų važinėti, nuo to, kad reikia kažką tai Lietuvoje daryti su matematika, matematikos mokytojais, padėti mokyklom mokyti vaikus matematikos, matematika tai inžinierinės kalbos raidės. Tad aš manau, kad mes įneštume daug naujovių. Dėkuoju. Ponia Lukoševičiane, prašau.
O mūsų Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos pagrindinės nuostatos. Pirma, tai yra pažangi švietimo sistema, tai yra užtikrinsime šio laikinį aukštos kokybės ugdymą ir norėčiau paminėti, kad labai svarbu atsižvelgti tai, kad artimiausių metų mokyklose tikrai labai trūks mokytojų, jų kol kas dabar tas jau, kaip pasakyti, švyturėlis po truputį įsijungia, bet jų tikrai trūks, tai turime labai ir šitą įvertinti. Toliau, prieinamos ir kokybiškos socialinės paslaugos. Dėsime visas pastangas, kad profesionalios, kompleksinės ir prevencinės socialinės paslaugos būtų priartinamos prie žmonių, kad kuo daugiau senyvo amžiaus žmonių galėtų gyventi savo namuose ir gautų socialinės paslaugas. Susisiekimas, taipogi atliepiantis poreikius, tai elektroninio bilieto įdiegimas, jau yra kalbama seniai su Kauno miestu, bet dar to sprendimo vis nėra, tikimės, kad jisai, tas susitarimas turėtų įvykti, na ir stiprios bendruomenės. Be bendruomenės nėra gyvenimo, nėra. Taip, tik tai prašau neišsigasti nuskambėjus, baigti mintį, čia nėra elektrošokas, bendraujam demokratiškai, viskas gerai. Taip, ponas Nesteckis, prašau. Taip, tai aš noriu pabrėžti, kad Socialdemokratų partija yra stipri komanda, kuri turi ir patirtį, ir jaunystę. Šiek tiek arčiau mikrofoną. Ir patirtį, ir jaunystę, ir siekis visą laiką yra išgirsti bendruomenės, ir mūsų vienas iš pagrindinių tikslų yra, kad visos seniūnijos 25, kurios yra Kauno rajone, jos tolygiai vystytųsi. Aš suprantu, kad mums yra svarbu atėjus į savaldą, arba visiems atėjus komandai į savaldą, kad suprastumėm, kad šiandien be transporto, be viso šito problemo yra ir švietimo problemo, kadangi mūsų savaldybė yra sparčiai augantį savaldybę per 4 metus virš 6 tūkstančių atsirado naujų gyvenviečių, tai iššokė iki mokyklinio ugdymo, per metus padaryta yra 12 naujų vaikų darželių ir tai dar neriba, nepakankamai yra. Ir iš tikrųjų sutinku, kad jau yra paruoštos visos sąlygos vieningam bilietui ir to labiau, kad aš manau, kad dirbant regioniniai politikai svarbu yra ir regionų vieninga politika transporto srityje. Ačiū labai. Taip, ponė Daiva Prekevičienė, prašau. Kadangi aš atstovauju Lietuvos žaliųjų partiją, tai daugiausia kalbėsiu aplinkosaugą. Tai mes užtikrinsime medžių ir miškų apsaugą. Sieksime, kad nebūtų nelegalių kirtimų, kad jie būtų griežtai kontroliuojami. Taip pat kontroliuosime upių, ežerų pakrančių, kad nevyktų nelegalios statybos. Kiekvienais metais didinsime dviračių takų įrengimą, kas Kauno rajone tikrai aktualu, nes teigiasi naujos gyvenvietės, tai labai trūksta ir šaligatvių. Ir jeigu mes norime, kad kuo mažiau eismo būtų su automobiliais, tai tam turime suteikti sąlygas. Žinoma, mums labai aktualu atliekų tvarkymas. Tai sieksime įdėkti skandinavišką modelį, kad būtų apmokestinamos pagal kiekį, o ne pagal konteinerių kiekį. Tai aktualu šiai dienai, kas turi ir ne vieną valdą ar sodybą. Ir, žinoma, ir daugiabaryčių aikštelių kūrimą. Dėkuoju, ponia Ptašnikai. Taip, demokratai, Kauno rajono, tai tokios pagrindinės mūsų tezės, ką mes planuojame, tai pritariu tikrai ir kolegoms, ta prasme, dėl viešųjų paslaugų, kas liečia pavėžėjimą iš tolimesnių vietų, nes to šeimos ir kur toliau gyvena, tai jos turi gauti galimybę dirbti, nes mes suprantam, kad pajamos tai yra turbūt tas pagrindinis šaltinis žmonėms, kur duoda įsieiti į socialinę erdvę visą. Kitas dalykas, mums labai aktualus yra dėl jaunimo, tai kuris kelia ranką prieš save. Mes turbūt irgi tokius dalykus žinome, tai šitoje vietoje stengsime kompleksiškai žiūrėti apie tai, kad juos ir per medicininį klausimą, daugiau psichologinį bendravimą, bet ir per jaunimo įvairius būrelius įtraukimą. Tai čia irgi bus toksai iš savivaldybės turės būti naujas toksai gal aspektas šitoje vietoje. Dviračių takai, sveikas gyvensena, kuris labai svarbu dėl turizmo, ką mes turime lankytinų vietų nuo Kauno rajone, ta prasme, ir tokių įdomesnių.
ir rekreacinių, tai tikrai irgi šitoje vietoje, galima sakyti, turėtų būti plėstara ir žiūrima į infrastruktūras, to prasme, tam tikrus projektus, kur reikalingas jungti, nes mes dabar girdime iš žmonių, kad yra pakankamai objektas, kur stovi kažkokie statybiniai objektai, bet nėra galimybės vaikams, mamoms su vaikais, su vežimėliais išeiti, to prasme, ir pasivažiuoti palei kelią, to prasme. Dėkui. Ponas Urlauskas. Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąrašą atstovauja ir nepartiniai, tai Lietuvos šeimų sąjūdžio žmonės ir Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos žmonės. Tai toksai pakankamai platus spektras visų profesijų, turbūt turtingiausias pagal profesiją sąrašas Kauno rajone. Ten yra ir profesorius medicinos, yra ir pasaulio čempionas kovinių sporto šakų, ir du buvę Seimo nariai, ir tarybos nariai, tokia simbiozė patirties ir jaunatviško entuziazmo. Kaip sakiau, visų profesijų žmonės yra medikai, švietimo darbuotojai, kultūros darbuotojai, inžinieriai, miškininkai, aplinkosaugininkai, ir tai yra tikrai komanda, kuri pajėgis spręsti pačius sunkiausius klausimus, turinti patirtį, žinanti, kaip tą daryti, ir tikrai visame, sakysim, šitam konkurenciniame etape pats sąrašas atrodo tikrai kaip vienas iš geriausių ir akivaizdžiai gali spręsti pačius sunkiausius klausimus, kurie yra iškilę savivaldai. Dėkuoju, ponia Arlauskai, jūs dabar atsakysite pirmas. Praėjusiais metais vykęs Kauno kultūros sostinės projektas, aišku, iškėlė tam tikrą kartelę į gana pastebimą aukštį. Kaip toliau turėtų vystytis kultūrinis gyvenimas Kauno rajone? Kaip turėtų būti organizuojamas laisvalaikis, žmonių įtraukimas? Kokia yra jūsų programa kultūros srityje? Prašau. Aš nebūčiau toks entuziastingas kaip jūs, kad Kaunas kultūros sostinė šitas festivalis paliko kažkokį iš tikrųjų ženklų pėdsaką, daugiau tai buvo tokie lozunginiai, triukšminiai dalykai, pasigenda didelė visuomenės dalis liekamųjų ilgalaikių projektų, kurie galėjo likti po šito tiek Kaune, po viso šito festivalio tiek Kauno rajone. Galėjo išlikti kažkokie paminklai žmonėm pasižymėjusiem Jozui Naujaliui, sakykim, dar kažkokiem iš tikrųjų iškilėm Kauno ar Kauno rajono žmonėm, o šiaip kultūrinis gyvenimas pakankamai, sakykim, neblogai išvystytas, nors bazė kultūriniam gyvenimui iš tikrųjų reikalauja geresnio, moderniškesnio požiūrio. Truputėlį, sakysim, kultūros centrai, aš kadangi pat su to susidūręs labai artimai ir iš vidaus žinau problemas, iš tikrųjų reikalauja inovatyvesnių ir modernesnių sprendimų. Dėkuoju. Prašau, ponia Ptašnikai. Taip, tai turbūt mes visi žinome, kad bendruomenės, kai susibūrė, tai aš įsivaizduoju šitoje vietoje, ta prasme, tie kultūriniai dalykai turėtų būti daugiau gal tokiuose jos regionuose, savivaldybėse, tam tikrose taškuose. Tai šitoje vietoje turbūt esant būkliai pastatų, kurios gali priimti žmonių būrius, ta prasme, kažkokius, tai ir paskelbti tam tikras akcijas, kad atvažiuoja kažkokios žmonės ar koncertavimas, ar pasibendravimas, tai aš manau, kad reikėtų tai dažniau daryti savivaldybei, nes žmonių susibūrimas į tam tikras kultūrinės tas erdvės, jisai reikalingas. Tai šitoje vietoje mes turbūt visi žinome apie Kulautuvos akacijų alėją, ta prasme, kuri jinai vyksta. Tikrai šaunus renginys, bet aš manau, kad reikėtų gal ne vien Kulautuvoje, tai kažkokius dalykus ir alternatyvų kitose vietose. Plius mes turime, kad Kačerginės žiedą, kur aš kalbu apie sportinę kaip kultūrą, tai irgi ten turbūt reikia daugiau renginių šitoje vietoje. Dėkuoju. Prašau. Kultūrai, žinoma, yra skiriamas finansavimas, tai turbūt aš siūlyčiau, mūsų komanda siūlytų pirmiausia paklausti bendruomenės, padaryti žmonėm apklausą, ko jiems reikia, kokių renginių jie labiausiai norėtų. Nes daug tada sužinome, mes praeitą vasarą apklausėme Garliavos gyventojus, ar jiem reikia pležo prie Garliavos tvenkinio, ko nėra šiame regione, kur vasarą įsimaudyti. Ir tikrai žmonės teikia pasiūlymus ir visom kitom temom. Ir jie tada pareiškė nuomenę, ar jiem reikia ar ne.
kai kurie kiti renginiai gal net, kai yra tokie paskelbiami, net nesužavi ir nėra tiek lankomi, kiek žmonės, kurios patys nusprendžia ir pasiūlo. Tai žinoma, kaip ir minėjote, Akacijų alėja, tokie bendri, kurie yra jau, sakyčiau, net ne regiono, Lietuvos mastu, jie daugiau sutraukia, o vietiniai jau reikia pasiklausti pačių žmonių, kokio būtent renginio jie norėtų, kas domintų. Dėkui. Ponas Nesteckis. Tai iš tikrųjų noriu pasakyti ir pasidžiaugti, kad mes turėjom Kaunas ir Kauno rajonos Europos sostinė 2022 ir manyčiau, kad iš to bendro konteksto, tą, ką mes matėm, kas pasisekė, tai pasisekė seniūnijų įtraukimas į tuos renginius ir šiandien, ir mes matom, kad dabar tas tiesinumas yra, koks ir buvo to šitos Europos sostinės tikslas įtraukusis, ir mes galim pasakyti, kad lieka ir seniūnijų to šventės, kurios buvo numatytas, ir Nemuno 7, kuris stovi šiandien ir išmanau, kad tikrai duos daug efekto, bet pagyvino yra įtvarų šventė, kurią turim, ir pėdos marių dugne šventės, kurios yra. Aš manau, kad tai yra svarbiausia, kad išlieka tie ta patirtis, kuri buvo įgyta per šitą laikotarpį. O kad reikia papildomo finansavimo ir žmonių pritraukimo, tai manau, kad tikrai žmonės tais, kai kuriais renginiais tikrai yra susidomėję. Ir ta patirtis bus naudinga visiems. Dėkuoju, ponė Lukoševičinė. Dėmesys kultūrai visada buvo svarbus ir yra svarbus mūsų Tėvynės sąjungos, Lietuvos krikščionių demokratų ir partijai ir nariams. Ir Kaunas 2022 ir Kauno rajonas tikrai davė daug galimybių susipažinti ir atokiuose kaimuose buvo daug renginių atokiose bendruomenėse. Na ir tikrai tas kultūrinis gyvenimas tęsis ir Kačerginė mažoji kultūros sostinė. Šiais metais Kulautuva mažoji kultūros sostinė. Kauno rajonas turtingas tokiom vietovėm, kur tikrai turi ir gali pritraukti iš visos Lietuvos žmonės ir dalyvius. Ir tikrai mes tą puoselėsim ir turime tradicinės šventės, tai ir vasario 16-os jau visos Lietuvos ir kovo 11-osios, kurios yra paminimos gražiai ir su viso rajono žmonių būriu. Dėkuoju. Pone Jokuži. Na, kultūrinis gyvenimas Kauno rajone nėra blogas ir aš nemanau, kad reikėtų ką nors totaliai keisti ar panaikinti dabar esančias aitvarų šventes. Manau, visą tai reikia tęsti. Galbūt reikėtų sudaryti lengvatas kultūriniam žmonėms dirbantis kultūriniais ir tik, kad jie lengviau galėtų save realizuoti. Galbūt reikėtų užtikrinti kultūros pasą ne tik tai moksleiviams, bet galbūt ir iki mokyklinukams, kad jie galėtų irgi dalyvauti visuose tuose renginiuose numatytuose. Kodėlgi ne? Juk kuo nuo mažesnio žmogaus mes pradėsime ugdytis, tuo jis greičiau supras, kur jis gyvena ir pamėgs savo rajoną. Dėkuoju, ponė Degutytė. Darbo partija, kalbėdama apie kultūrą ir sportą, tai išreiškia tokį norą, kad kultūra ir sportas yra tiesiog neprabanga, o visų teisė į kokybišką laisvalaikį. Ir mes sieksime, kad kultūra ir sportas tiesiog turėtų tą tokį apibrėžimą, kad tai provincija būtų tik geografinis apibrėžimas, bet Kauno rajono kultūros apibūdinimas. Jeigu žiūrėti rajono kultūrinius renginius, taip, kai kurie yra tiesiog nacionalinių lygmenių pripažinti renginiai, kurie jau čia šiandien buvo paminėta. Bet jeigu mes atsigręžtumėm į seniūnijas, suprastumėm, kad kai kurie tie vietiniai renginiai įtraukia tik tuos pačius, kurie dainuoja ar šoka ir tiesiog netlėpia bendruomenės poreikių. Todėl yra tikrai labai svarbu išsiaiškinti, kokių renginių mes norime ir kam visą tai darome. Ar darome tik tai dėl pliuso, ar darome dėl mūsų žmonių. Todėl siekime, kad provincija tik būtų geografinis apibrėžimas, bet ne kultūros apibūdinimas. Dėkuoju. Ir ponia Buckiūnienė. Aš manau, visų pirma, reikėtų atsižvelgti į bendruomenės poreikius, taip pat įtraukti pačius bendruomenės narius, aktyviau dalyvauti būtent tuose šventėse ir taip pat vykdyti visų projektų testinumą, kad tos šventės turėtų testinumą. Dėkui. Beveik visi savo pirmojo pasisakymo metu kalbėjote apie švietimą, todėl manau, kad tikrai reikėtų praplėsti šitą temą. Ir, ponia Buckiūnienė, nuo jūsų pradėsime, jūsų esminiai pasiūlymai ar jūsų esminiai tikslai
įgyvendinant kažkokius galbūt planuojamus jūsų pokyčius švietimo srityje. Pirmiausia, aišku, turiu omeny tai, už ką savivaldybė tarsi atsakinga tiesiogiai. Tai yra iki mokyklinis ugdymas ir mokyklinis ugdymas. Prašau. Mes planuojame plėsti tiek pačių darželių statymo ir plėtimo galimybės, taip pat kelti mokytojo prestižą, kad mokytojas nebūtų, kaip šiuo metu yra, kokioj padėty. Taip pat skatinti švietėjišką veiklą visoje švietimo sistemoje pačioje. Gerai, dėkojame. Taip, ponė Degutytė. Darbo partijos siūlymas šio švietimo klausimu, tai pirmiausiai būtų tai, kad reikia peržiūrėti detaliuosius planus ir numatyti, kur būtų statoma ir tiesiog atkūriamos iki mokyklinės ugdymo įstaigos ir taip pat mokyklinės ugdymo įstaigos, nes jeigu kalbėt, kad ar Kauno rajone padaugėjo, gerokai ženkliai padaugėjo Kauno rajono gyventojų skaičius ir daugiausiai atsikelia jauno šeimas, tai natūralu, kad tose gyvenvietėse turi būti pasiekiamas iki mokyklinės ugdymas, nes dažniausiai būna taip, kad tėvai tuomet deklaruoja gyvenamą vietą Kauno mieste ir veža vaikai Kauno miestą. Ir tik tai po kelerių metų atsiranda iki mokyklinė ugdymo įstaiga, kuomet jų vaikas būna išaugęs tą dalyką. Dabar kalbant apie mokymo kokybę, taip tai yra labai svarbu. Mes mokam pasidžiaugti mūsų šimtukininkais, sportininkų vaikų pasiekimais, bet ar kas nors bandė paskaičiuoti ir vertinti pačio šeimos ir tėvų indėlį, kiek tėvai investuoja į tą vaiką, į korepetitorius, nes šito dalyko dažnai niekas nekalba, o tik tai prisiema nuopelnus kaip savivaldybė. Dėkoju, panas Jokužis. Na, švietimas, tai tas, tai yra mūsų ateitis. Šioje vietoje tikrai reikia nežiūrėti galbūt detaliai į esamus įstatymus ir esamus apribojimus, bet suteikti galimybę žmonėm jauniem įgyti išsilavinimą. Tai, kad mokykloje nėra mokytojų, kad kai susirga dėra, kuo jį pavaduoja vieni kitus, yra didelė problema. Mes manom, kad tikrai gali savivaldybė nusamdyti būrelį mokytojų, kurie pavaduotų, padėtų ir pakeltų tą mokymosi lygį. Tai, kad Lietuvoje matematika išlaiko ten 30% berats, tai čia yra tragedija inžinieriniam verslui. Nes matematika, fizika tai yra inžinierinė kalba. Ir jei mokykloje neišmoka šios kalbos, tie žmonės negalės ateity kurti. Tad aš tikrai už tai, kad būtų ir būreliai technologiniai, ir neformalus ugdymas, tą reikėtų tikrai pakeisti ir sustiprinti. Dėkuoju. Ponė Regina. Kauno rajonas augantis, besiplečiantis, atvyksta jauno šeimos su mažais vaikais, todėl yra labai aktualu darželiai, jie yra statomi, bet jų dar vis trūksta, taigi dėmesys prieš mokykliniam ugdymui, taip pat labai svarbu ir esamos struktūros švietimo įstaigų, jas irgi reikia pirmieji lopšeliai darželiai, juos irgi reikia skirti jiems dėmesio ir renovacijai. Na ir dar aš vis tik labai norėčiau pažymėti, kad mokyklų viduje stengsimės ir labai norime, kad padaugėtų psichologų, mokytojų padėjėjo etatų, kadangi laikmetis yra sudėtingas ir pastarųjų ir dienų įvykiai tą sako, ir mokytojai išreiškia didelius tokius nuogastavimus, kad mokyklą lanko visi be išimties vaikai ir jiems kitiems tikrai reikia labai didelės pagalbos. Ačiū, ponas Nesteckis. Dėkuoju. Tai aš tik tai noriu pasakyti, kad Kauno rajonas puikiai strateguoja ir žino, kad šiandien Kauno rajone nėra tos tragedijos dėl mokytojo, kad nebūtų arba nebūtų ką pakeisti, tačiau mes matom, kas vyksta kitoje visose savivaldybėse, kad mokytojus trūksta. Tai iš tikrųjų mes esam priėmę ir mokytojų pavežėjimo apmokėjimo kompensavimo, priėmė ir priemonės įsigijo mokytojai papildomai finansavimo, kad tikrai mokytojai būtų suinteresuoti ateiti ir stipendiją skiriam, besimokantiems tie, kurie sugrįš į Kauno rajoną. Aš noriu pasakyti, kad irgi labai aiškiai turim suplanavę, kad per tą prieitą kadenciją mes 12 naujų darželių pastatėm ir sukūrėm 2000 naujų iki mokyklinių darželinukų vietų. Tai irgi turim suplanavę, kad tą padarysim per šitą kadenciją ir tikrai bus 100% tą, ką numato įstatymas.
vaikai visi, kurie pagal švietimo įstatymą yra nuo 2 metų privalės eiti iki mokyklinio ugdymo įstaigos, jie visi bus aprūpinti. O daugiau, tai aš manau, kad mes skaičiuojam ir žinom, kiek turim lėšų tam įgyvendinti. Pone Prekevičiene. Kadangi Kauno rajonas yra augantis ir tikrai yra labai daug jaunų šeimų, tai mes sieksime, kad ta kryptimi, kuria dabar eina, kad daugėja vaikų darželių, ir tikrai, kaip kolega sako, kad visi vaikai galėtų nuo 2 metų papulti juos, tai tikrai to irgi sieksime. Kad mokyklos turėtų kuo geresnį, mokyklose kuo geresnės sąlygas turėtų mokytojai, tikrai mokytojo prestižą turime kelti, kad jam būtų patogu dirbti, kad būtų pasiekiama mokykla, nes mokyklų prestižą Kauno rajone turim išlaikyti. Esu pati baigusi Jonučių mokyklą, tada dar vidurinė, kur jinai buvo labai aukštai vertinama. Mano pačios sūnus mokėsi ir anūkai mokosi, tai viską reikia daryti, kad mokytojams būtų patogu dirbti, kad vadovėliai būtų pasiekiami, kokie reikia, ir to mes taip pasieksime toliau. Taip, dėkoju. Ir prašau. Daugumą suprantame, kad švietimas yra demokratinės valstybės pagrindas. Tai turbūt mes deklaravom, ir tai yra mūsų programoje demokratų parašyta, kad neformalių ir tam tikrų būrelių, kuriuos gali įtraukiant būtų nuo pat mažens, tai mes tokį, kaip ir turime suformulavę mintį, kad nuo 2 metų iš tikrųjų vaikas jau turėtų būti kažką, tai galimybė jau kažkokius tam tikrus būrelius pasiekti. Ir manau, kad vystytis mes visi suprantam, kad dauguma turbūt be vystymos ir be švietimo, be žinių mes turbūt nelabai čianais ir turbūt ir sėdėtume. Tai truputėlį taip aišku, o Kauno rajonas pagal savo logistinę vietą, kurioje yra Lietuvos teritorija, tai čia be abejo to prasme jisai labai plečiasi ir yra centras, ir dėl to darželiai ir mokyklų tas plėtra, tai yra, kaip ir kolegos minėjo, tikrai svarbu. Mokytojų kvalifikacijos kelimas labai svarbu, tai irgi stengsimės, kad tai būtų. Ir renovacija iš tikrųjų tų mokyklų, kurios yra pakankamai, jau šiandien reikia renovacijos joms. Dėkuoju, panas Rulauskas. Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjunga visų pirma tai atkreipė dėmesį į tai, kad narkotikų paplitimas tarp moksleivių pasiekė jau katastrofiškas ribas. Ir nulinė tolerancija, tai yra mūsų programos dalis, apskritai pašalinti iš Kauno rajono mokyklų prieigų bet kokį narkotikų pasiekiamumą. Nes tai trukdo ir mokymuisi vaikų, jos trikdo ir galų galia ir sveikatai. Tai viena. Antras dalykas, nenorėčiau labai plėstis dėl infrastruktūros, tai yra švietimo įstaigų plėtros, nes labai gerai pasakė, kad reikia strategiškai planuoti švietimo įstaigų tinklą toli į priekį, darbo partijos atstovė, ir aš visiškai pritariu, bet pati mokymosi programa per 30 metų jau pasiekė akligatvį ir tas akivaizdu visiems. Čia ne tik matematikos egzamino, čia ir lietuvių kalbos beraštingumas, vaikai pabaigė mokyklą, nežino elementarių dalykų, rašyti nemoka, kas yra iš tikrųjų didelė problema. Ir mes matom, kad visa švietimo sistema su savo lozunginiais plakatais nukeliavo ne ten, kur reikia. Reikia keisti iš principo programą, ir savivaldybė irgi be švietimo ministerijos turi tam tikrų svertų, kaip tą padaryti. Dėkoju. Ir ponia Orlauskai, jūs taip laikykite mikrofoną. Sveikatos apsauga, žinoma, nėra tokia išskirtinė ar tiesioginė, sveikatos apsaugos organizavimas nėra išskirtinė ar tiesioginė savivaldos funkcija, bet jau sveikos gyvensenos organizavimas ir tinkamos infrastruktūros ir taip toliau, tai jau tikrai yra. Kokia yra jūsų programa, jūsų planai, jūsų idėjos, kaip skatinti sveiką gyvenseną Kauno rajone? Pradėkime nuo to, kad sena mano idėja, aš dar kai buvau vicemeru, aš siūliau Kauno rajone Raudondvarį pastatyti baseiną. Baseinai tai yra ne tik sveikatinimas, tai yra ir skendimo prevencija, ir laisvalaikio praleidimas, ir sveika gyvensena, ir baseinų plėtra iš tikrųjų turėtų būti rajone praplėsta, juolab, kad sakysim toks taškas kaip Raudondvaris, pritrauktų ne tik Raudondvario gyventojus, bet ir Vilkijos, Babtų ir didelę dalį Kauno miesto gyventojų, kurie ir
ribojasi praktiškai šitą seniūniją su Kaunu, o ten Romainiuose tūkstančiai gyventojų ir nėra tokio infrastruktūros objekto. Antras dalykas - didelių parkų, ne skverelių, bet parkų plėtra. Čia reikėtų jau matyti, reiškia, imtis priemonių ir perimti žemės visuomenės poreikiams ir padaryti didelius parkus su kalneliais, su tam tikra infrastruktūra dviračiam, riedlentėm, riedlenčių parkų, vaikų laisvalaikių, vaikų žaidimo aikštelių plėtra, kad nuo pat mažens vaikai pratintųsi prie judėjimo, prie laiko leidimo, ne prie kompiuterio, bet lauke, judant, sportuojant, aktyviai leidžiant laisvalaikį. Pačiom? Tai turbūt suprantam, kad judėjimas yra pagrindas. Iš tikrųjų, ne, vienas dalykas, tai iš tikrųjų tikrai ir pati imuninė sistema nuo to iš tikrųjų vis tikrai tik stiprėja, tai pritarsiu kolegai, ką tik Artūrui minėjusiam, ta prasme, kad tikrai visas, kas liečia, ir mes kalbėjom apie dviračių šiek tiek, tas pats ir bėgiojimo takeliai parkuose, ta prasme, tam tikri treniruokliai ir nu, su žiemom, aišku, su slinėjimu šiek tiek turim problemų, nes čia pagal sezoną priklauso. Jo, bet šitoje vietoje, ta prasme, turbūt labai norint gali pasinaudoti Druskininkų paslaugą nuvažiavus, bet kurio oru, ta prasme, uždara. Tai iš tikrųjų, tos vietos dar reikėtų žiūrėti, kur dar galima dar padaryti gal pležus, tam tikrų tvenkinių irgi, kur žmonės aplamai, tai mes kalbam apie tą judėjimą. Visas judėjimas, kuris, ar kas gali dėl bėgioti, kas gali eiti, kas gali su lasdom, to prasme, šiaurinis įėjimas dviračiai, taip toliau, tai va šitoje vietoje tikrai stengsimės tą dalyką neužmiršti ir mūsų programą tai yra, to prasme. Dėkuoju, šum. Aš manau, Kauno rajone yra labai daug jau padaryta. Svarbiausia, kad tai būtų visiems prieinama, nes, nežinau, tikrai dar ar tokia tiesa, bet Karmėlava skundėsi, kad stadionas yra vakare užrakinamas ir negali visi ten bėgioti, sportuoti. Tai šios erdvės tokios kaip stadionai, aikštynai, parkos aikštelės turi žmonėms prieinamos būti visada. Ar po darbo, ar ryte, ar savaitgaliais. Tikrai džiaugiuosi tas, kas yra Garliavoje. Nu, man artimiausia čia yra, nes čia gyvenu. Ir toliau mūsų visi kiti, vat, kaip ir minėjau, telkinių sutvarkymas, kad būtų galima maudytis, tam sutvarkyta, ten dugnas išvalyta, infrastruktūra sutvarkyta. Apie dviračių takus, tai visi žinom, kad jų reikia ir tikrai matau pavasarį, kad labai daug važinėja dviračiais, 100 kartų turbūt daugiau negu čia prieš eilę metų. Tai mes viską tik taip turime, dar plėskime ir padarykime žmonėm prieinamą, kad galėtų naudotis. Ir tikrai naudosis jauni. Dėkui, ponas Nesteckis. Dėkuoju. Tai aš manau, kad Kauno rajono savivaldybė, valdant socialdemokratams šią kadenciją, tikrai neturi, ne vienas neturėtų turėti gyventojų kažkokį tai nepasitenkinimą dėl sporto aikštynų, dėl futbolo, dėl žaidimų, dėl treniruoklių, dėl dviračių takų, lyginant su kitom savivaldybėm. Tikrai yra didelės investicijos padarytas į sveikatinimą, tai aš manau, kad tikrai mes turim planus ir jeigu dabar jūs pažiūrėtumėte į mūsų įsipareigojimus, ką mes numatom padaryti, tai iš tikrųjų Nemuno įveiklinimas, žymiai daugiau rekreacinės teritorijos panaudojimas, jeigu jau paimti tokį kaip ir paprastą, žiūrint į kitą pusę, Rukų tvenkinio įveiklinimas, kuris yra labai svarbus ir bendruomeniai. Tai aš noriu pasakyti, kadangi čia buvo kalbama, ar tai tik tai Kauno rajono. Aš manau, kad tik tai, ne tik Kauno rajono, bet ir Kauno miesto ir svečiai atvažiavę tikrai gali pasidžiaugti. O tai yra svarbiausia ta, ką buvo paminėta ir dėl to, kad uždaryti ar atidaryti yra, tai noriu pasakyti, Karmėlava buvo šiek tiek pridaryta dėl to, kad nebuvo sudarytas sąlygos su prieiga, o dabar visi stadionai pas mus yra nemokami, atidaromi visuomeniai, sporto aikštynai taipogi yra parengti, tik tai laukiam bendruomenės sveikatinimo programų įgyvendinimo. Dėkuoju, ponia Lukoševičiene, prašau. Kadangi esu Kauno rajono tarybos narė, tai noriu pasakyti, kad mūsų Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakcija pritarė visiems siūlomiems sprendimams, kurie yra nukreipti būtent į sveikatinimą, į dviračių takų, į pėsčiųjų. Tikrai niekad nebuvo pozicijos. Tai tiesiog sakyčiau, kad yra bendras toks, kaip pasakyti, sprendimų priėmimas. Tai yra viena.
Ko dar reikėtų? Dar čia buvo užsiminta apie baseinus, tai Masaičiuose atidarytas Masaičių baseinas ir jau keleri metai, ne keleri, jau kiek metų mokoma antrų, trečių klasių vaikai mokosi plaukti. Tai yra irgi gerai ir šitą reikia tęsti ir net gal tiesiog apimti didesniu mastu, kad neliktų pradinukų nemokančių plaukti. Na ir... Toliau plėsti. Aš vis tik sakyčiau, kad Garliavoje reikia dviračių tako. Vis tik ten tie takai, takeliai šalia Vytauto gatvės jau yra vienoj pusėje stipriai pavargę. Tai va ten reikėtų juos atnaujinti. Dėkoju. Gerbiamas Jokužis. Na, aš manau, kad viskas, kas daroma rekreacinės zonos, viskas yra gerai ir tą darbą reikėtų tęsti. Tikrai neapleisti tų zonų, tik tai žinoma, mes dar siūlytume, kad ir būtų šio laikiškas europinės tos zonos, kuriuose kiekvienoj rūpinamės ir žmogaus saugumą, ir pakabinti defibriliatoriai, sakykime, galintis išgelbėti žmogų, tai tikrai mažai kainuoja, bet tai tikrai sudaro saugumą žmogui ten sportuojant. Taip pat būtinai reikėtų susirūpinti jau dabar ir iš karto, susirūpinti gydytojų pritraukimo programom. Čia reikėtų labai sugalvoti išradingų metodų, nes mes konkuruojam su visais kitais. Tai čia gydytojų trūksta, gydytojai sensta, gydytojai išvažiuoja sudaryti tokias sąlygas, kad čia norėtų dirbti. Ir kad kiekvienam žmogui, rūpinantis ne tik fizinė, bet ir psichologinė sveikata, pagalba būtų arti jo namų. Dėkoju. Darbo partija, prašau. Kalbėdami apie sveikos gyvensenos skatinimą, pirmiausiai mes turim kalbėti apie būtent profilaktiką. Gydyti ne tada, kai jau blogai, bet būtent apie profilaktinės priemonės. Todėl mes skatinsime būtent profilaktinių tyrimų tiesiog įgyvendinimą, aktyvinimą, kad mūsų Kauno rajono bendruomenės nariai būtų kiek įmanoma sveikesni ir jeigu atsitikus bėdai, tiesiog gautų laiku ir tinkamą pagalbą. O taip, kalbėdami apie dviračių takus, tai tikrai galim pasidžiaugti tai, kas yra padaryta Kauno rajone, bet aišku, ta plėtra jinai galėtų būti didesnė, kad ir, pavyzdžiui, nuo Vaišvydos iki nuostabaus Kadagių slėnio, ten būtų tiesiog nuostabu ne tik tai vietos gyventojam, bet labai daugam ir gera matyti, kada jaunos šeimos. Tiesiog šeimomis važiuoja ne tik tai dviračiais, bet ir tiesiog būna sporto aikštynuose, tas yra be galo gerai ir tas turėtų būti skatinama. O kalbėdami apie baseinus, mes suprantam, kad iš Raudondvario į Mastaičius greičiausiai nevažiuos, o važiuos į miestą, todėl turim numatyti ir kad arčiau būtų pasiekiama. Taip, ir ponia Buckiūnienė, prašau. Būtų atsižvelgiama į tiesiog bendruomenės poreikius, kokių laisvalaikio zono būtų siekiama didinti ir taip pat skatinama rekreacinė įvairi veikla. Gerai, ačiū. Ir negaliu nepaklausti paskutinio klausimo apie transportą, nors su kai kuriais esame kalbėję politikais, kurie kandidatuoja į merus, bet vis dėlto tai yra vienas svarbiausių turbūt klausimų organizavimas transporto žiedinėse savivaldybėse. Tai ponia Buckiūnienė, pirmiausia, pradėkime nuo jūsų. Kokia yra jūsų vizija, jeigu tokia yra? Prašau. Mūsų dėl transporto, tai kaip aš ir minėjau pradžioje, tiesiog sieksime, kad rajonas ir rajono gretimi miesteliai, jie būtų lengvai pasiekiami ir ne kartą dienoje, o dažniau. Tiesiog ir tas skatinimas jisai būtų tame, kad na, kiekvienas žmogus būtų galėtų naudotis tuo transportu. Dėkuoju, gerbiama Degutytė. Transporto sistema tarp Kauno miesto ir Kauno rajono, tai pirmiausiai turėtų būti tai, kas jau aišku dabar yra daroma ir vystoma, tik tie sprendimai yra netaip greitai priimami. Dialogas su Kauno miestu dėl bendro transporto, dėl bendro bileto, nes natūralu, kad rajone gyvenantys žmonės dažnai dirba Kauno mieste, nepaslaptis, kad dažnai veža ir vaikus į darželius į mokyklas, taipogi Kauno miesto žmonės važiuoja poilsiauti, kad ir dviračio tokus į Kauno rajoną, tai natūralu, kad tie sąlyčio taškai tarp Kauno miesto ir Kauno rajono jie yra. Ir tie bendri sprendimai duotų kur kas paprastesnį ir kokybiškesnį žmogui, tiesiog gyvenimo kokybė geresnė. Ačiū labai. Prašau, ponia Jokuži. Na, transportas Kauno miesto, Kauno rajono, čia sena problema. Aš manau, reiktų kažkada nors
rimtai susėsti su Kauno miestu ir pasirašyti taikos sutartį, kad ne mano, čia mano, čia tavo, o tiesiog padarom žmonėm patogų transportą. Aš pats dirbu Leze, turim daug problemų. Tai miesto autobusas nevažiuoja, tai rajono važiuoja. Sunku pasakyti, tai bilietas rajono, tai miesto. Vienas turėtų būti bilietas Kauno miesto, Kauno rajono ir tu galėtum važinėti su transportu. Tai šitą būtinai reikia pakeisti ir susėdus, susitarti, ne emociškai, bet tiesiog taip, kaip reikia žmonėm. Ir tai tikrai galima padaryti. Verslininkai netokius dalykus susitarė. Ponia Lukoševičiane, prašau. Kaip jau ir minėjau, dar kartą tik galiu pasakyti, kad tai tikrai būtina spręsti susidariusią situaciją ir manau, kad tą artimiausių laikų tikrai ir darysime ir turime padaryti tą susitarimą rasti su Kauno miestu ir siekti būtent vieno elektroninio bileto Kauno ir Kauno rajonui. Tai tikrai labai palengvintų žmonėms ir jų bilietų įsigijimą, važiavimą ir panašiai. Na, tai tikrai daugiau neužimsiu laiko ir sakau, šitą problemą būtina spręsti kuo greičiau. Dėkuoju, gerbiamas Neseckis, prašau. Tai, iš tikrųjų, reikia pripažinti, kad ta problema buvo sena, bet aš manau, kad Kauno rajono savivaldybė yra dėkinga, kad jie neturi savo autobusų parko. Mums koks skirtumas, kokią paslaugą pirkti ir koks vežėjas mums veš, bet vienintelis yra klausimas ir visą laiką keliam problemą, kad ne gyventojai statytųsi namus prie darbo vietos, o iš tikrųjų išvystyti transporto priemonių maršrutus taip, kad žmogui būtų kur be gyvenant, ar čekiškai būtų patogu privažiuoti į darbą ir grįžti namo po darbo savo klausimams spręsti. Tai šitą problemą manau, kad eina į pabaigą ir aš tikrai džiaugiuosi, kad ir miestas priėmė tokį sprendimą, skaičiuoja iš tikrųjų kompensacinius dydžius ir tikrai savivaldybė Kauno rajono yra pajėgi susimokėti už tą transportą, kuris bus kompensuojamas. Gerbiama Daiva. Manau, ši problema sprendžiama, nes čia klausiau ir praeituose rinkimuose buvo tas pats, tai Kaunas sako, čia yra žmonių toks gyvenimo būdas, kad jie gyvena rajone, o dirba Kaune. Dabar aišku, matau, kad kandidatas vienas į Kauno merus sako, žinau, kaip įgyvendinti nemokamą transportą Kaune, tai kaip dabar liksimės Kauno rajone be to, tada kaip ir tie žmonės atrodo diskriminuojami, tai vis tiek mes turim rasti tikrai tą bendrą sprendimą su Kaunu, nu, nebus kitaip. Tai mes tikrai tam pritarim ir dar aišku sieksime, kad autobusai būtų jie ekologiškesni, ne tokie taršus, kad tikrai visose galinėse, jau čia dabar rajone galinėse, stotelėse būtų viešieji tualetai. Ponas Ptašnikas. Taip, tai tikrai pritariu daugumai kolegom išsakytų minčių ir turbūt paprastumas būtų dar tame, kas yra dėl vieno elektroninio bilieto, tai tikrai būtų, manyčiau. Bet aš galvoju, kaip savivaldybės biudžetas, mes turbūt suprantame, kad pagrindiniai įsipildosi iš gyventojų pajamų mokesčių. Tai šitoje vietoje mes dabar turbūt pasverkime tokį dalyką, jeigu gyventojų pajamų mokesčių susimoka ir šitoje vietoje jie negauna paslaugos, nu, tai tada gaunasi sunkumas tame, kad jie negauna tos paslaugos, negauna pajamų ir taip toliau. Tai biudžetas iš principo Kauno rajono turėtų tikrai skirti šitoje vietoje dėmesį, nes yra grįžtamas ryšys. Tu investuoji, ta prasme, bet tu gauni grįžtamą į ryšį šitoje vietoje. Tai tik tiek, ta prasme, ir tose vietose, aišku, kur yra gal tokesnės ten ir tam tikrose ir Čekiškė ir taip toliau. Taip, važiuoju ir šnekiesi, bendravi su žmonėm, nu, tai ieškia to sprendimo, tai iš principo, ar tas rytinis, ar ten papietinis laikas, tai čia yra sprendimo klausimas. Tai ačiū. Dėkuoju ir ponas Arlauskas, prašau. Aš jau kaip kandidatas į merus sakiau, kad vienas iš sprendimo būdų, reiškia, užtikrinti tam kokybiškam transportui, tai būtų nemokamas transportas gyventojams tiek Kaune, tiek Kauno rajone. Ir klausimas būtų išspręstas. Elektroniniai Kauno rajono ar Kauno gyventojų, reiškia kortelės ar bilietai, jie užtikrintų tą galimą apskaičiavimą, kiek kurį savivaldybė turėtų prisidėti, bet pritarčiau ir gerbiamam Nesteckui, kad turi būti užtikrintas bet kurio Kauno rajono kampelio tinkamas, kokybiškas, greitas, operatyvus susisiekimas su bet kurio kitų Kauno rajono ir Kauno miesto taškų. Ir čia yra labai svarbu, nes tai ne tik tai, kad susisiekimo klausimas, tai yra ir ekologijos klausimas, mažinant ir spūstis transporto, mažinant užterštumą ir kitus
dalykus. Reikia plačiau truputėlį ir kompleksiškai dirbti, galvoti plačiau truputėlį ir aišku bendradarbiauti su Kaunu, kuris iki šiol, mes žinom, čia daug tų skandaliukų tokių, kad Kauno meras įsivaizdavo, kad viskas jo ir jisai spręs taip, kaip jisai nori. Tos žaidimo taisyklės turėtų keistis. Labai ačiū gerbiamiem kandidatam, ačiū už jūsų pasisakymus, ačiū žiūrėjusiems. Kovo 5 nepamirškite ateiti balsuoti, nes juk nieks nenori, kad kas nors išrinktų už jį. Ačiū. Iki.